Ne vegetariškai. Turiu kažkaip išveukčiot, išmikčiot, atryt, išsakyt tai, kaip netelku šeimoj, kaip esu plakamas ugnies bizūnais savo Amazonės. Kartais net nežinau už ką, kaip raitausi lyg kirminas idiotas, seilėdamas namų baldus. Kaip einu iš skausmo į skausmą, kaip šliaužiu iš meilės į meilę, norėdamas visus išbučiuot, lyg beviltiškai geras samurajus šuo girtuoklis. Verčiau būsiu blogas poetas, bet geras tėvas sūnau. Verčiau būsiu grubus poetas, bet švelnus tėvas dukra. Atleiskit, kad kartais neišsitenkau visų mūsų kaulų narve. Draskausi lyg alergikas, kurio oda bjauriai nenumaldom atsinikė. Iki pamišimo šoku su kėdėjim, glėbėščiuoju su foteliai, šnekuosi su pastalėjim. Lendu į šešėlius tau ant bizūno parijojus namo Amazonė. Slapstausi savo vaizduoti, ale devint ardu Bernard Cornely. Iki siaubo nusilpęs, iki pašaknų sutrikęs, bandau keurai perėti sienas. Niekieno negirdimas, niekieno nematomas. Tada jausis atsimuša fratres, suteik man vilties ir ramios jėgos arvai perti. Man prieš akis ego nuo šylės pamėklės, pasaulis plyšinėjo adatos nesiuva tik durė, tik durė, tik durė. Noriu būti kieta uola, sūnau, noriu būti skaidriu šaltiniu dukra, noriu būti tavo mylimuoju Amazonė, mažiau plakamu, mažiau suplyšinėjusiu. Aš nežinau, ko man virš toj meilės mėsmaliai, faršų švelnumo kotletukams, kuriuos atstums, ar kasnelis rietinų befstroginams, dėl kurių apvaisi. Atleiskit, kad tik beveik visas esu jūsų. Supraskit iš tiesų, daugiau nei visas esu jūsų. Kiekviena tavo lastelė mane jaudina Amazonė, kiekvienas tavo kirtis mane užmuša, mylimoji. Ar tau negaila meilės mirties, ar tau saldu nuo mirties meilės? Visa laimė, kad turiu prisikėlimo dovaną, kurią nusižiūrėjau šventykloj. Visa laimė, kad esu nemirtingas, nes beprotiškai silpnas. Geriau būsiu silpnas poetas, bet tvirtas tėvas sūnau. Geriau būsiu klykiantis poetas, bet girdintis tėvas dukra. Noriu būti klykiantis, sumaltas, su tavim sumaitotas Amazonė. Tavo selim pateptas, tavo bučiniais palaimintas, tavo nirtulį palaidotas, tavo šipsenoj atgaivintas, nes tu ir aš yra viena, nes tu ir aš meilės mėsmalė, urzgianti lyg vilko gerklos. Visgi verta džiaugtis, kad vienas į kitą nežiūrim vegetariškai.